Tai sveiki, sveiki, kai vakar kaip ir grįžome iš Nidos, numegota gerai buvo ir šiandien atsikėliau 100% pailsėjęs ir jo pasiėmiau, kaip minėjau, tos laikiklį krepšiams. Ant bagažinės tai per daug netempiant, montuosiu šiandien tą krepšių laikiklį, užsidėsime krepšius, susiruošime ir iš ryto 6 išjudame link Kauno dviračių ir žiūrėsime rytoj kaip kas. Šiandien bus, prisidėsim tos laikiklius, pasižiūrėsim kaip atrodo ir tiek gal. Tai bus krepšiai artlyb ir laikiklis va toks. Taip pat artlyb ir čia rašo, kad yra quick rec. Ir man uždėti 15 sekundžių, nuimti 5 sekundės. Jau kai būna sumontuoti, tarkim, reikia kažkur krepšius naudoti, tai užsidedat per 15 sekundžių. Ir jeigu nebereikia, nuimat per 5 sekundės. Toks privalumas šitos prekės. Čia yra visi reikiami dalykai remontuoti. Tai po biškį montuosim ir žiūrėsim. Čia montuojas tokie adapteriai. Yra skylės. Kažkur čia va. Ir ant jų paskui dedas tokie kabliai. Ir tie krepšiai. Ir čia dar toj vietoj. Prisitaiso prie šitos vietos. Ir jo būna taip ir laikos tas laikiklis. Ir paskui ant to laikiklio dedasi krepšiai. Tai gerai pradėsiu aš tą montavimą ir pabiškai žiūrėsim. Šiaip iš tikrųjų gan daug visko. Kaip krepšių laikikliam daug varžtukų, net yra medvaršių. Net neįsivaizduoju, kam tą medvaršį bus skirta. Bet viską susidėjom palei rūšis. Čia dar yra. Ir tokia schema montavimo. Tai jo galvojau bus paprasčiau, bet viskas gerai, sužiūrėsim viską. Viską sudėsim į vietas, vis tiek čia yra viskas suprantamai nurodyta. Tik biškiai užtruks. Tai pažiūrėsim toliau paskui progresą, kaip kas montuojasi. Tai toks mūsų krepšių laikiklis. Šiaip labai lengvas, tas patiko. Šitą vietą turi būti horizontali, nes šie krepšiai dėsis iš vienos iš kitos pusės. Čia dės toks adapteris prisisuko, varžtukas matos. Ant jo kabliai iš abiejų pusių. Ir čia irgi toksai mechanizmas su įtempimu. Šiaip tas nuėmimas, tai galime tuos kablius pakelti, tą rankenėlę pasukti ir viskas nusiema. Ir uždėti lygiai taip pat užsidedam. Tai manau geras toks variantas, jeigu dažnai reikia nuimti, uždėti krepšius, ar vienas žmogus nori išvykti kur ar kur. Tai toliau dėsim krepšius, pasižiūrėsim krepšius ir viskas, krausim maistą, krausim daiktus, ruošimės rytoj. Tai taip atrodo krepšiai su laikikliu. Ortlyb firmos. Neblogai iš tikrųjų atrodo. Aišku, neperšlampantis viską. Tai gal tiek būtų iš šito montavimo. Šiaip rekomenduoju. Kažkiek biškai gal daugiau pamokėti reikia, bet verta, jeigu nori turėti gerą ilgalaikį daiktą. Ir tiek kraustysimės po biškį ir nors ir tingiu, reiks eiti miegoti ir rytoj iš ryto lėkti. Ir tiek gal. Iki pasimatymo.